LNK ir Topo centras pristato. TechTop 2020 ateities įkrova. Šį vakarą matysite. Nacionaliniai technikos apdovanojimai keliasi į 1995 kino juostą. Ką daryti su žmona, kuris staiga pradeda matyti technologijų ir visų pažįstamų ateitį? Tu, žinok, sukursi partiją ir tu būsi Seime. Kaip jos prognozės reaguos muzikos ir šou pasaulio žvaigždės. Tu būsi karalienė. Kokios šalies? Kokius šių metų technikos geriausius Džilda Vaigauskienė išvys savo vizijose? Ir kuo pasibaigs jos noras ateities prognozėmis dalintis su visais pažįstamais? Muzikinėje komedijoje TechTop 2020 ateities įkrova. Ne viršijam greičio, stovim, prašom sustoti. Kartu su Džordana Butkute, Arūnu ir Inga Valinskais, Egidijum Dragu, Rebel Heart, Aleksandru Ivanausku Fara ir kitomis didžiausiamis 95-ųjų ir šių laikų žvaigždėmis. Aš? Prie ko čia aš? Nu, kiekvieną kartą, kai tu pastatai savo koją ant šitos vietos grindyse, visą laiką išsijungia vaizdas. Klausyk, durne, prie ko čia mano koja? Eik per jum kanalą. Nu, kodėl aš turiu jungti? Aš iš ryto jungiau. Nu, tai iš ryto jungiai, taigi puikiai žinai, kaip jungiasi. Prašau prieiti ir pajudinti kažką. Ir perjungti kitą kažkokį dalyką. Nu, gal pradės veikti. O kas čia? Ponas Vaigauskas, jūs čia viršininkų namuose paskyrė, ką? Profsąjunga gal. Nu. Durnis, mano laimė. Jėzus. Alo. Labas, Jirga. Džildai skambini. Nu, gerai, laikomės. Ką? Pavalgęs maitina gerai taip. Prižiūrėtas, nenuobodžiauju. Neįsiskyrėm. Žinok, jeigu įsiskirsim, pirmai pranešiu. Ką? Aha, jo, bus balius, čia niekasgi nesikeitė, taip? Palauk, žinau, aš girdžiu, čia sudubliuotas, matai mūsų telefonas, girdžiu, kad klausos mūsų. Svetlana, pažalusta, palažite trupkų, nes vami razgavarivaju. Tu trupkos nelažai, čiagi aš ne tau sakau, čiagi šitai bubai iš... Nu, palauk, Svetlana, ja iš jos lyšų stovi pat slušiuvajate, eta vam neseks pa telefonu, palažite trupkų. Nu, tai Džilda pakviesta, ar ne? Džildute, prie telefono Virga skambina. Jau neskambina. Nesupratau. Irgi durniai padėjo ragelį. Raslapcės sėti paudobnį. Sičias jie būdų translyravati energiju vam, vašim radnim i dažu umiršim, jestli taki u vas v sėmėje jėsti. Vadička, kremy, mazi перед телевизором тоже наберутся целебным зарядом. Reik perjungti kanalą. Kanalą, sakau, perjungti. Nu, dar gražiu, labą dieną. Ne tam mes namie vaikus auginam, kad patys kanalus junginėtume. Šarai! Kas yra? Sūna, kanalą perjungti. Toks jausmas, kad pats negali. O. Užsiauginai, žemę maitintoje. Nu, perjungiu. Pabūk dar truputėlį, palauk. Pastovi. O ką čia rodo? Nu, tai tinka ar netinka? Ai, bus gerai galėt. Palauk, stop. Grįžk. Nu, vėl, blamas. Perjungiu. Oi, ne. Nuo šitų debilų tai nežiūrėsim. Nu, kodėl debilai? Tik debilai, sūnau, gali dirbti šitą įstaigą, patikėk. Nu, tai... Perink, bele ką, jung tik ne šitą.
O dabar rodo? Nerodo, dar nerodo. Tu pasuk truputį į kitą pusę. Nu. Į kurią pusę? Į kitą, nu. Va šitaip? Palauk, stop. Davai, žiūrėk, davai tu pakelk aukštyn. Va taip? O, stop. Nu, aukščiau truputį taip. Pakelk. Nu ir pasuk, nerodo. Va. Garsas eina dabar. Aš jaučiau, kad kažkokia vibracija parėjo. Taip, stop. Žiūrėk, tu prie verandos labiau taip. Aha. Va čia? Va, į dešinę labiau jau mirguliuoja, taip. Taip. Giliau ten kažkur išėj, gal į lauką iškišus rankas. O dabar rodo? Nerodo dar, dar ten eik gilin, ten aukštin kelk rankas. O dabar? Ne, nesimato. O dabar? Vaizdas nesirodo, garsas yra. O dabar? Nu, dar, dar. Gerai? O, rodo. Blabučki! Nu, bet parodo. Sekso turizmas arba... Džilda, tuoj ateinu, tu ten gulėk nejudėdama, gerai, tuoj aš... Kuris atrodo visai netinka, kai kalbame apie moteris... Jamba, per tas bubas problemus pastoviai supranti įdomiausioj vietoj. Džilda, viešpatė! Kur aš dabar rasiu kitą tokią? Kur? Viskas nebešvesiu mes 20 metų su kaktuviu. Kas man dabar? Kiaušinė nekėm. Kas man dabar plaukus sušukuos? Kas man jį tam panu jims, kai to labiausiai reikia? Galėsi Nijolės iš buto B paprašyti. Tai tu gyva? Tai ko tu čia guli, ko tu čia vaivai žindar anteną va sulaužiai, dabar naują reikės pirkti. Orestai, aš viską matau. Ką tu matai? Žinok, aš viską matau, aš dabar viską žinau, kas dabar bus. Kas ateity. Bus? Aš matau regėjimą. Žinok, nebus, nebus jokių antenų daugiau. Kabelinė eis per rozetį. Ištepselį ant televizoriaus. Įsivaizduok, nebus problemų, kanalus mes galėsim perjunginėti. Net nereikės prisiliesti prie televizoriaus, Orestukai, aš matau. Tu dar pasakyk, žinai, kad bus programėlė, kur buba gali susirasti. Ne, televizoriai bus tokie plokšti, plokštesni už Virgos užpakalį. Kur jau ten plokščiau? Ir viskas bus 8K raiškos. Kokios raiškos? Aš irgi nesuprantu, žinok. Šakės, kokia informacija ateina. Žinai ką, Orestukai, mes galėsim neskubėti ant tos panoramos pažiūrėti, mes galėsim ją atsisukti. Įsivaizduok, kaip nuomoj kasetė mes atsisukinėjom, mes galėsim atsisukti spik kada. Kada? Kada tik nori, galėsim atsisukti bet kokią laidą. Tu visai kukų, mama, tu visai kukų, supranti, tu dar pasaky, kad video nuoma per atstumą galės būti ir kad tą kasetę gandras atneš kaip kaimynės mergaitėj vaikelį. Žinok, viskas bus dar geriau, aš viską matau, aš vis dar matau. Nacionaliniai technikos apdovanojimai Tech Top 2020 metų televizorius Sony. Pakibai, tai tau žinok, mamytė neprūšalį prigult būtų. Orestukai, aš turiu visiems viską papasakot, žinok, ką mačiau. Aš turiu visiems viską pasakyt. Žiūrėk, klausyk, neįsitempiam, viskas ramiai, gerai. Bet kaip čia tave rimtai pakėpė, klausyk, nu, smegenų ir taip nedaug buvo, tai tas pačias išlydė. Davai, einam iki budinčios vaistinės, nupirksim tau kokių raminamųjų ir einam ir kažkaip tai tvarkysime su šitą situaciją ir anteną. Kur tu žinau, aš matau, aš kaip.
eisim į vidų. Taip, kur? Stop. Jeigu klėdim, klėdim tyliai, be isterikų, paimsim vaistuko, taip, viskas bus gerai. Gerai. Nu, aš dar šaipiu. Elkis, kaip žmogus, į eilę einam. Labą dieną, kas čia paskutinis? Orestas Vaigauskas, Lietuvos Filharmonija. Bakterinė vaginozė tau vaikelį yra, žinok. Sakiau, nelies žmonių. Labai atsiprašau, žmona isterika po gastrolių. Žinok, jeigu tu taip toliau, tai atvažiuos ne tik milicija, bet ir psichoneurologinis mus paims, susiems ir išveš. Raminkis, tikraigi, pareisim namo, tinktūros duosiu. Nu, a tu klausai. Mergaitė tikras kiūtalas. Žinokit, Karolina bus pasaulinio galėjo. Galėjot, palikite ją. Aš Marija? Jūs tą tikriausiai iš Ukrainos, kur sporto rūmose pasirodymus daro? Ne, aš iš Kauno. Žinokit, ateina kažkokia žvaigždė. Labai didelė Karolina žvaigždė bus. Muzikos? Ne, muzikos, toj pasakysiu. Šitagi... Kino? Ne kino. Šitas ateina žodis gramas. Gersdau. Ne. Instagramas. Įsivaizduokit, jūsų mergaitė, žinot, ką pasakys, kokį treningą užsidėti, va tą ir užsidės, visi kiti renksis, taip kaip jinai pasakys, ką valgyt, visi valgys, ką valgyt. Viską, kokias kojines pasakys užsidėti, ir tą nešius. Tai ką, bus sektos lyderė? Aš labai atsiprašau, mano žmūnai truputėlį po gastrolių kukų. Eikit namo, eikit namo. Nesąmonė kažkokia. Aha, tokia graži moteris. O Karolina, bus, žinokit, daug gražesnė už jūs. Aš tau pasakiau neterorizuot žmonių. Labą dieną. Labą dieną. Tai kongi skundžiamės? Žmūnai protas pavažiavo visiškai kukų. Nesupratau. Nu, žmogui žaibas trenkia į galvą, atjungia kontaktus visus, visiškai nesusikalbu. Tiu, taip sakant, protelis. Nuokit ką nors, nežinau, Višnevskio tepalų, kad nuramint, ar balzamo bitnerio, ar kokiu ten jo majo, ką jūs ten turi. O gal geriau kokią tarnybą kviečiam specialią? Prie ko čia tarnybos pūnas, gal mes tarpusavį galim susitarti, mesgi žinom iš žmonės. Galim. Yra viena. Taip. Yra mažoji. Mažoji čia per maža, taip. Yra vidutinė. Vidutinė, nu. Ir yra pati geriausia. Taip. Šitą rekomenduoju jums tikrai asmeniškai. O va šitą tikrai. O neskauda, kai taip... Sakė, nuo hemorozės iki dantų, žinokit, visą skausmą pagydo. Siūlyčiau imti trečią. Orestukai, o kodėl jisai tau tą klizmą siūlo? Taigi ne mano, tau siūlo į subinę, sukišim ir supranti. Patikėkite. Man? Vaistas tikrai geras. Man siūlo, Orestai, man siūlo klizmą, noriu pasakyti. Nepasigailėsite. Palaukit, sakau, žmona teisi, tarp kitko, kodėl jūs mums tas klizmas čia labai rekomenduojat, taip inirtingai, prašau paimt nuo mūsų. Kodėl jūs man siūlot kažkokią klizmą čia? O iš viso, ar jūs vaistininkas esat, ar kas jūs toks, jūs man matytas, tarp kitko, kažkur? Tiksliai, kažkur labai matytas. Aha, šitas velnės iš Rolling Stone, supranti. Jėzau, susitieš pats su ta klizma. Taip, klizma nelaimingas. Eina mama namo, liaudiškom priemonėm gydysimės. Tai žavos nesugrūdo, matai? Gaulė, gerą užpiltinę atsiuntęs. Dariau, rakink vaistinę. Laikas repetuoti. Teks. Lekiam. Ilgas kelias, tarp trumpų naktų. Ilgas kelias, bet man vėl neramu. Dvelkia naktys, virpančių šalčių. Aš norėčiau priglūsti. Marija! Orestukai, mažulka, tu negulėk.
Žinok, reikia dabar įjungti kompiuterį. Aš noriu parašyti pakvietimus, noriu šiandien visiems išdalinti, paskui nieks neteis į mūsų šventę. Jėzau, negaliu patikėti. Mes jau 10 metų kartu. Orestukai, o jau sugalvoji, ką man dovanų dovanosi. Aš ten auto kataloge tau lapelių prikišau. Tu peržiūrėk, gerai? Taurė lanimo labiausiai reiktų arba to zepamų, gaila, kad tam kataloge nėra. Ir klizmą turbūt reikėjo pastatyti. Ką sakei? Keistos mintys, sukas į ratų, kelias pasibaigs ir mūtų būsim kartu. Žiūrėk, Orestukai Valinskus kviečiam čia faktas, nes paskui man nebus kas palergonijų palaisto, žinai, kai mes išvažiuojam, o žvagulius kviečiam. Oi, nežinau, reikia žiūrėti, ar šnapsų tiek turėsim. Kviečiam, vis tiek bus smagiau, žinai, o ką dar? Birutę būtinai, Birčią reikia pakviesti. Taip, Birutė būtinai, ir Livetą, ir Petrą. Ne, be Petro geriau, žinauk. Tas Petras paskui pūrą čirkų padaro, taip įtartinai prie manęs kabinėtis pradeda man nemalonu. Geriau Farą pakvieskim, ir Virgą būtinai. Super. Žiūrėk, Orestai, man reik, žinau, kad tu kompiuterį, atnešk kompiuterį į virtuvę. Aš dabar šaltiną verdu, aš paskui nespėsiu visko padaryti, žinai. O kaip tik va ten sėdėdama viską ir surašyčiau. Kompiuterį pernešt? A tu iš proto išėjai, tengi viską išrinkti reikia. Nu tai reikia išrinkti, tai ir išrink viską. Vis tik nieko neveiki. Išrink, tu kad geras. Ką žinau, ką čia išrinkti, supranti. Jis. Tai. Supuvai kruntas. Nu, daleiskim, išrinkau. Nu, žinok, aš viskas, aš jau pabaigiau šaltyną, aš viską jau padariau. Ir aš nebenoriu čia... Palaikyk. Aš nebenoriu čia prasmirsti su šita šaltyna. Nešk atgal, kur viskas buvo. A tu juokauji gal? Aš nejuokauju. Ir kol tu čia susikrapštėjai, čia gali naktis ateiti. Man dar pakvietimus išdalinti reikia. Klausyk, Džilda, tu supranti, kad čia yra kompiuteris, kad čia yra didžiulis agregatas, kad čia yra šimtai laidų, kuriuos reikia sujungti. Čia tau ne puodelis, supranti, kur pasiėmė ir pernešiai, kaip kažinka, kur nori ir kada nori. Pernešiai? Sakai, dabar nėra, žinok, tokių dalykų, bet paskui bus. Tu pamatysi. Žinok, man čia vizija tokia parodė, kad bus tokie dalykai, patikėk manim. Žinok, bus tokie ploni kompiuteriukai. Tokie ploničiai, tokie visiškai. Aha. Ir juos galima bus nešiot, kur tu nori. Tai nebus nei laidų, nei jokių dėžių, žinai. Nieko nebus. Taip, tik taip. Tavim dar pasaky, kad, žinai, lito nebebus ir kad moteris prezidentė bus. Ir dar į NATO bus priims, žinok, čia tikrai tas faktais, iš tikrųjų aš tau sakau, žinok, bus fantastiško tokių dizainų, tokių, ui, žinok, ir dar žinai, kas bus, dar bus internetas, kur tu galėsi prisijungti, žinok, prisijungsi ir tu viską matysi, ką Inga kokią suknelę nusipirko, Valinskas kiek kilometrų prabėgo, tu galėsi viską sužinoti, visas informacijas, tu pamatysi, žinok, ten bus šakis, galėsi, žinai ką, galėsi užsisakyti netgi kažkokius dalykus, į tau iš Kinijos, iš Amerikos, viską atsiūs, iki pat namų, žinok, atvažiuos ir atveš. Įsivaizduoji, kokia fantastika. Šakės, žinok, man seilės kaukės, aš vien pagalvoju, kad tokį plonytį kompiuteriuką, tokio išskirtinio dizaino, žinai, toks plonas, kaip paikiška knygutė, žinai, kaip būna tokie mažai puslapių. Mytė. Ir žinok, ten bus šakės, tu pamatysi. Ten žinok, pamatysi, tokie prasidės dalykai, kad tau dulkiam atsparus, vandeniui atsparus.
kažkokia fantastika bus tokia. Metų nešiojamasis kompiuteris. Apple MacBook Air. Jėzus Marija, su savo tais laidais čia įkalinai. Viskas, pakvietimai. Nu ką, šudelį, nebeilgai su tavim draugausim. Viskas, iki vakarienės grįšiu, čiau. Kur dabargi? Jėzus Marija. Liveta, labas. Jo, neįsiskyrėm. Ale, kas jums čia visoms yra? Neįsiskyrėm, aišku, aš ne dėl to skambinu. Klausyk, žiūrėk. Aš tau kaip protingiausiai skambinu. Paimk Virgą, paimk Eleną, sėdat į taksą ir atvažiuojat. Aš tokią problemą su žmona turiu, kad baisu ir apsakyt, nežinau, ką daryt. Prie ko čia šampanas, čia mes nebaliavosim, čia rimtą reikalą spręsim. Sakau, sėdat į taksą ir atvažiuojat, aš laukiu, ačiū labai. Taip, džiaugiuos, kad atėjot, nesiaukit, nereikia siaut, nereikia, mes čia patys pritrepsenę. Žinokit, turim rimtą problemą. Orestai, tai iš to, ką tu man pasakoji telefonu, tai ne mes turim čia problemą, čia tu turi problemą. Gerai, prisėdam, Dainos, gersit? Gersit. Pastiprintus. Yes, yes. Jei, va, kas įplaukus pasidarėjai? Nieko, o ką? Gal tam yra problema. Viskas. Atnešiau, ką radau, tuo pastiprinau pats užrišęs. Taip, papilu. Čia toks kaip kokteiliukas. Labai gerai. Labai mėgstam kokteiliukus. Orestai, tai turit problemą. Tai iš tikrųjų tie džidžiltai taip blogai. Žinok, rimtai, ta prasme, kažkoks trumpas sujungimas gal. Aš ir suprantu iš vienos pusės, kadangi žaibas į žmogų trenkė ir, žinai, paskui ant asfalto nukrito ir matyt nuo to viskas pareina, bet tiesiog jinai gi vizijas atseit mato, eina per miestą, pasakoja. Bet žinok, o negali būti, kad jinai iš tikrųjų, žinok, mato. Ne tu, Elenute, tu, žinok, ne juokauk, todėl, kad aš čia yra... Aš pamatysiu. Stop. Eina per miestą, kalba briedų žmonėm, prie jūs pasakoja, žinai, kokia technika bus, kaip ten kas su kuo, žinai, susipažins, kas ten kuo tap, žinai, nu, kiek vaikų nelabai turės, nu čia rimtas briedas eina iš jos, aš bijau, kad už tuos visus kliedesius neišvežtų paskui į psichoneurologinį. Bet žinok, ir man skambino prieš tai, žinai, ką sakė. Sakė, kad aš dainininkė tapsiu. O kai tu tai dainininkė, kad tu dainuoti nemokas. Nu, čia jau nebūtinai, nebūtinai. Orestai, nereikia panikuoti. Jo. Tiesiog pasirūpink savo žmoną, palepink ją. Nu, numės kur nors, jei kokį sanatoriją nuvešk. Pasirūpink, tiesiog atpalaiduok ją nuo visų rūpešių, nuo tų vakarėlių, visų organizavimų. Ką tu čia nusižinėki? Aš tai jau seniai žinau, kad jai su galva negerai, čia nereikia iš balkono iškris, žinok, tikrai. Ar tu nori visą gyvenimą su tokia beprote praleisti, Orestai? Taigi tu pagalvok, kiek daug moterų yra pasaulyje aplinkui, tu net nežinai, gal tavo yra kažkur visiškai šalia. Tai ką tu siūlai, Virga, palik tokią durnelę, kaip yra? Nu tai, nu palauk, tai mesgi Vaigauskų duetas, tai kaip aš dabar išeisiu į sceną vienas, ašgi ne solistas, šalia visi pripratę efektingą moterį matyti. Ne, čia joks palikimo klausimas net nekyla iš visų. Nu žinok, tau klizma. Nu kas čia jums visum su tom klizmom, supranti, kur nepasisuksi visi apie klizmas? Tarp kitko, balių rytoj būsi, tu tikiuosi? Aš tai žinok, negaliu, visai negaliu, nes... Aš irgi ne, aš nelabai ir noriu. Nu taip, geriausios draugės. Aš cheminę nusirašiau. Aš tai tikrai būsiu, jeigu kažkokios pagalbos reikia, tai tu man sakyk, kad ką, nes matau tu tokiai įtampai, žinai, tau reikia gal kokį masažiuką padaryti ar galvytę paglosti. Virgutė, klausyk, labai... žinok, su Džilda gyvendamas aš pats išmokau pasiliesti ir pasimasažuoti, ką reikia ir čia ne tame klausimas, bet apie jūs pasakyčiau tikrai geriausios draugės. Tai kilam. Aš prieš tai gal į damų kambariuką dar. Orestai, nu ar tikrai taip blogai džiaugdai? Eikur, dingo, tavo šilumą.
taip noriu vėl pajusti ją. Aš ateisiu pas tave, tyliai lauksiu tavo žvilgsnio, mano laimė taip arti. Mylėt tave taip beprotiška ir keista. Dabar taip ilgai vadalau jas. Tik ta, tik ta. Kur tu? Valkiu, Jėzu, aš čia be vakarienės sėdžiu. Metų išmanusis telefonas. iPhone 12 Pro. Žiūrėkit, aš nežinau, ar čia man ta žaiba, žinai, ta šalutinį poveikį tokį smegenim padarė. Jūs turite tai žinoti. Jūs turėsite tokius telefonus, kad nereikės nei laidų, nereikės to burbulo sukinyti. Galėsi išeiti su telefonu į miestą ir galėsi paskambinti, va draugui galėsi paskambinti, žinai, nu supranti, galėsi visiems paskambinti. Ir jūs turėsit tą telefoną, ant to telefono galėsit va taip daryti kažkokį vaizdą, va tokį matau. Tiek visko padarysi ten, žinai, su to telefonu. Žinai, tu galėsi nusifotkinti tuo draugą ir įsivaizduoju, va čia stovi, tu stovi čia, o jai apaimti ir atsiųsti tą nuotrauką. Bet tu įsivaizduoji, kokia technologija, čia, žinok, čia bus šakė, žinok, čia mes apšalę busim, žinokit, tikrai tu pamatysi, tikrai, žinok, tu ten galėsi filmą žiūrėti, galėsi per telefoną. Jo. Kas per nepatogumas telefonu? Šarai! Alio! Kas skambino? Ką žinau, tu manai čia parašyta kažkur taip? A ką čia burnoj turi? Saldainis! Tėvas davė! Kas tokias nesąmonės vaikam dabar gamina? Ką žinau? Čia cigaretę?
Nu, ne. Duok paragauti. Nu, neduosiu, mano vienas beliko. Ne, aš negaliu patikėti, klausyk. Aš dalinuosi savo gimdą su vaiku, kuris su manim saldainių pasidalinti negalim. Tu šiek tiek smaltis. Eik, su... Negi jos nėra namie, aš nesuprantu. Nu, kelk, Inga, dievaži. Šarai! Šarai! Alio. Kas skambina? Taigi sakėjai, kad tik vieną turi. O, vat, tu man sakėjai, kad kalėdų senis poglė dovanas deda. Klausyk, aš tą priimtų atgal į gimdymo namus pridavus, ką? Nu, va čia keturi, jeigu čia keturi, tai gali priims. Jeigu ką, aš išsimaudžiau, galėk, kol vanduo nešalo. Ir paskubėk, nes po tavęs dar tėvas galvoja. Gerai, gerai. Kodėl jinai mane skambina? Gal man eit ieškot? Bet jeigu aš išeisiu ir jinai paskambins, tai kas tada? Ne, aš negaliu atsitraukti nuo telefonų, nes jeigu aš išeisiu ir paskambinsiu ir aš nepakelsiu ir aš vis tiek, aš nežinosiu, kur jinai yra. Kas per velnės, supranti, negalima padaryti telefonų be tų laidų, supranti, kad žmogus išsinešt galėtų. Tikrai toks stresas, tokia įtampa, aš nežinau, ką daryti. Urestukai, kuo tu čia maivais? Abe nepaslydai? Nežinok, po gastrolių ilsiuosi. Kelkis taigiai, viskas, einam valgytoj bus. Jėzus! Super! Super! Marijas! Čianga, čianga!
metų virtuvės technika. Orkaitė Electrolux. Aš juk sakiau, mūsų namuose vien nugalėtojai. Orestai, alio, viskas, kelkis, vakarienė jau paruošta. Aš dar turiu staltysis prasiskalbti, čia viską prasilyginti. Džilda! Ui, viskas nebėra, kada marš iš vonios greitai. Aš nusipelniau šitos moralinės kompensacijos. Nu, dabar pati galėsi po manęs šituose skalbinių vandenyse ir maudytis. Taip, aš po tavęs maudaus. Viskas, lauk! Mėgi, ane? Nu. Ai, taigi čia vėliau bus. Šviesa įsijungs nuo paplojimo. Mes jungiklis. Va. Ai. Gera kramtoškė. Trečią dieną dar saldi. Jėzau, miega šalia, negali nei pasikalbėti, nei nieko, atrodo gyvas žmogus. Kaip norėčiau, kad galėčiau ką nors paklausti, kieno nors, pavyzdžiui, sakyčiau, Sara, koks rytoj bus oras? Jinai man atsakytų, nors ne, Sara negerai,
Gal Siri geriau būtų? Siri. Nu gerai, einu, vis tiek neužmigsiu. O Jėzus! Kas čia per jodulis? Jėzus, Marija! O vieš, Jėzus, Marija! Orestai! Kas čia dabar? Čia ryškiai ta maža papė, kliuška, grabinėjus, lėstinėjus su tavim. Lerva nedadaryta. Nu, kliuška, Orestai. Patvirtinė, ne? Skambinsiu visgi. Taip. 2, 5, 4, 4, 3. Alio, Džordžyte. Katinėlį, žinok, ką veiki? Koncertuoji, teisingai. Aš girdžiu garsą, aha. Žinok, aš pas tave atvažiuosiu, gerai. Nu, noriu pakalbėti, žinok, aš noriu tau pasakyti tokių dalykų. Supratau, nebetrukdau, aha. Aš rezervuosiu staliuką, gerai, supratau, bėg į sceną, aha. Iki. Jėzus, netrankykit taip ir kur važiuojame? Jėzus, atsiprašau, į centro barą mane ko skubiau, žinokit. Centro barą, pavojinga, ten, žinokit, šaudys to, rimtai? Taip. Nu, gerai, važiuojam, žiūrėkit, nerūko mašinai, nes yra važinkliukas ir man prasmirs visas automobilis. Aš pastebėjau, įlipus iškart toks geras takso kvapas labai. Nu, tai vat ir palikim šitą kvapą, jeigu norit vemti, irgi paprašykit sustosiu, kad man bent per langą nešliaukintumėt, nes apsidirba visą mašiną, labai nefaina viską būna. O Jėzau, žinokit, kokia vizija atėjo. Jūs turėsit 6 taksus, o paskui dar visą taksų parką. Jūs būsit garsiausia taksistė Lietuvoj. Jūs girta? Ponia, neklėdėkia. Va kaip vakaras, taip ateina klientai klėdė. Aš vos sukrapščiau babkių ant vieno šito takso. Kainavo tikrai daug. Grabas truputėlį taip, račiagas nebeveikia, saliara truputį smirda. Nu, aišku, aš rūpinuosi juo, vat, pinigėlį užsidirbsiu, dar labiau pasirūpiu. Kokie dar 6 taksai? Ką jūs šnekat? Jūs patikėkit manim, kiekvienas jūsų taksas turės vardą. Nu, ne, tai su vardu, tai normaliai šitas taksas irgi vardą turi, vat aš vergiai Zaurą pasižiūrėjau, Tobiu pavadinau, tai va mano Tobiukas fainuolis. Užsidirbsim pinigų, aš Tobiui nupirksiu kailiuką aplink vairą, nupirksiu dar masažinius rutuliukus, o tada va kaip taksų karalienė ir važinėsiu. Taip, tikrai. Bet jūs žinokit, aš taip klausau jūs tam barai geriau nebegerkit. Tokit aš jų muzikėlę, va, pagarsinsim normaliai. Va. Geras, labai panašus balsas, kaip mano draugės. Čia Džordžo dainuoja. Čia Džordžo? Taip. Aišku, Džordžo, mylimiausia mano dainininkė. Jėzau, kaip jinai lindu į tokią mažą dėžutę. Nu kur tu? Žiūrėk, kur važiuoji tu. Nerėkit jūs man į ausį, aš. Žiūrėk, kur pats važiuoji. Kaip važinėja, prisiperka tu bulkių, silkių ir laksto kaip pasiutė, nu. Ot laikai atėjo. Nu šakys, o pas jūs bulka ar silkė? Pas mane bulka. Bulka. Bulka Tobis. Taip. Pavojingas darbas, ane? Oi, taip, pavojingas. Bet aš irgi, žinokit, kai duodu kartais, mažai nepasirodo. Aš matau. Okay.
už atvaryk, čia žinok, rezervavau tau staliuką. Nu, fantastiškai, žinau, kaip tu gražiai sudainavai šakės. Ačiū, publika faina. Labai faini žmonės, labai faina publika, žinai. Labai. Viskas, kažkaip neužmigau, žinai, galvojau pas tave. Kai tu nesimiega, ar dėl Oresto, ar kas čia dėl tų metinių? Kad kažkokia nervuota tokia. Aš nervuota, žinok, aš susinervavau dėl tos virgos, ten, ta virga, žinai, ten tokį skandalą, žinai, padarė. Ten, bet čia nesmė, žinok, aš ne dėl to pas tavęs atvažiavau. Aš atvažiavau, nes aš matau. Pasipasakot nori ar ką? Aš noriu tau papasakot, kas bus. Pasakot, bet tik tai nerėkti. Gerai, žinok, aš matau, kas bus. Aš matau, kas su tavim dėsis ateity. Žinok, man prasidėjo tokie vaizdiniai, tu neįsivaizduoji, žinok. Džordžė, žinok, man tokia informacija pradėjo ateit, kad aš negaliu tylėti, žinok, aš atvažiavau, turiu pasakyti tau. Žinok, aš dabar pamačiau. Aš pamačiau, tu būsi karalienė. Kokio šalies? Ne šalies tu. Nu tu kluika, nu nek ne šalies. Scenos tu būsi karalienė. Scenos. A tai taip patiksi žmonėm? Taip, tu pati save karūnuosi. Aš nežinau, kodėl tokia informacija įdomi ateina, bet kažkokiu būdu tu save karūnuosi ir tu taip patiksi žmonėm, tu pamatysi, žinok. Čia rimtai, žinok, tikrai. Taip patiksi žmonėm, kad... Taip. Ir tavo karjera, žinai ką? Tiesiog, tai karjera, kada mano baigsis tada, jeigu taip matai? 2020 metais tavo karjerai kaput. Aš nešau. Bet žinok, vien dėl to tavo karjera baigsis, tik tai dėl to, kad tiesiog ateis tokie kažkokie keisti laikai. Visi pradės nešiot kažkokius antsnukius. Įsivaizduoji, visi, aš matau visus kaip su daktaru, tais antsnukiais tokie, žinai. Melsvi tokie kažkokie. Kas tau, ar tu gėrėjai šį, kas? Čia tikrai ne alkoholis kalba mano lūpom, tu patikėk, žinok. Ir aš dar tau pasakysiu, čia tokios informacijos eina, kad aš dabar negaliu nustoti, žinok. Man va tik tai gaudau kanalą, man tiek pareina dabar. Šakis, aš pirmą kartą jaučiuosi, aš matau, kaip didžiulė salė, supranti, tiek daug žmonių sėdi pas tave koncertuose ir kas antrą vietą tik tai užima ir visos atais antsnukiais. Aš nežinau, kodėl jie taip elgsis, bet galbūt daktaram daugiau koncertuose, aš nežinau kam, bet tokia informacija grinai eina, žinai. Metų inovatyvus produktas. Televizorius LG OLED. Jo, Orestai, labas. Klausyk, atsiprašau, kad prižadinau. Tu negali atvažiuoti, atvažiuok į šitą centro barą. Vis tau žmona, žinok, kažkas negerai. Kalba tokius vėjus, žinai, kad ten lygintuvai bus protingesni už mane ten, žodžiu, kažkas yra negerai ten, žinai, tai atlieki. Gerai, iki. Ką tu? Jezau, vyrai, jūs raminkitės, biškeli. A, čia, žinai, penktadienis, tai čia... Nu, tai penktadienis, tai... Gal, žinok, važiuok ir einam dar su šiai. Važiuok, pailsėk, žinok, aš irgi... Varmus čia, varum. Visai bobelė sublūdo. Vidurį nakties, į barą, kaip pijokė kokia. Tikrai reikėjo klizmą matyt pastatyt. Praeitų visas tas durnumas. Dabar trenkiuosi nežinia kur. A ne, bobikai? Linksis man. Tai gal nori pasakyt, kad ir viskas, ką jinai ten kalba, tiesa? A ne? O tai mes su ja gyvensim dar nors porą metų, ar daugiau, ar jau viskas, basta, hana. Visai sublūdau, su netikrų šunim kalbuosi jau. Davedė. Ne, čia davedė, ne kitai. Ne, tai jūs patikėkit, žinokit, bus mašinui paspausti tokie knopkė ir viskas, ir mašina pati užsives. Rimtai, žinokit, valytuvai, tik tai lietus pradės lyti ir iškart, žinokit, pradės automatiškai valytuvai valyti. Aš jums sakau, jums nereikės dėti puslės tokius šildančius, žinai, į mašiną ant sėdynės, kad būtų šilta. Atsisėsi, paspausi mygtuką ir bus karšta, žinok, po užpakaliu, aš rimtai prisiekiu. Ir dar žinokit, nereikės mums į mašiną pilti nei benzinų, nei saliarkus. Elektrą važinėsim. Pamatysit. Rimtai, aš jums sakau, nu ko jūs netikit? Dar mašinoj bus tokia instaliuota tokia buba, kur vardas jos navigacija bus. Jinai viską žinos, kur nuvažiuoti. Tu jos paklausi, jinai pasakys, sukite į dešinę. Manas, Andriu, dabar galim navigaciją važinėti. O tu, vaikeli, Jėzus,
O viešpatie, kokį vyrą matau. Koks stotkotas. Tai yra stotas. O balsas. Žinok, jo balsas bus tokio gerumo. Jisai stauks nesvietiškų balsų, žinok, ant visų salių. Kiek bus salių, tiek jisai stauks. Žinok, varys. Matau. Berniuką. Du berniukus matau. Aš ten esu čia. Taigi aš nesakiau, kad dabar višta tu. O ko tu žvengi? Po 25 metų neturėsi dviejų priekinių dantų, pamatysi. Būtent, o gal net tuoj pat. Einam namo iki mašinos dabar. Klausyk, prašau nustot valkytis po miestą ir kalbėti šitiem žmonėm šitos briedus visokius. Paskui aš susitiksiu univermage, gėda į akis bus pažiūrėti. O restu, kai aš nevaldau šitų vizualikų? Maldauju dėl dievo meilės susijim. Grįžtam namo, įpilsiu tau serbentinukis. Serbentinukis? Įtampa. Taip? Taip. Gerai, o dabar marš namo. Su! Tai tu tikrai nori, kad aš šiaurės tu kaip pavairuočiau, taip? Aš sugebėsi. Taip, aš jau pilnai atsigavus esu. Nu, žiūrėk tu man. Klausyk, Džilda. Mes, žinok, turim pasikalbėti. Žinok, arba tu liaujasi su visom šitom savo ateities vizijom, visom šitom nesąmonėm, arba, žinok, vieną dieną aš tau iškviečiu greitąją su mirgalkėm ir išveža tave į psichoneurologinį dispanserį. Nereikia. Ir viskas, ir pasibaig šitie cirkai. Viskas jau gerai, žinok. Bet žinai, kai pagalvoju, tu irgi nesi šventas, Orestai. Ta prasme. Nu, ryškiai atvažiavai manęs paimti, tikrai neprisisegęs diržo, ne? Kokio dar diržo, aš išlaikiau kaip stoviu tavęs gelbėt iš šitos situacijos durnos. Diržą jinai man prikiša, žinau, grįšim namo, aš tau pačiai diržą paimsiu. Už tokius dalykus. Tu man dabar paimsi diržą, o po 25 metų tau policija, žinok, tokias baudas išrašys už tai, kad tu važinėjai neprisisegęs. Tu vėl pradedi. Gerai, aš tyliu. Po 25 metų, kas dabar važinėja su tais diržais? Čiagi ne fasonas, aš ne pensininkiai kokie. Nu, klausyk, nei mums čia pyktis reikia, nei ką, maldauju. Prašau, liaukis, gal padainuokim kažką. Man vienas pažįstamas psichoneurologas sako, išgelbėk tu ją per muziką, suprantit, žiūrėk į kelią. Taip. Gerai, jungu kokie mūsų, kokį gabalą. Davai, tikrai. Įdėsiu kasetę, žinai, su minusais mūsų ir pliusais. Nes ir man nelengva, žinai. O viešpatie, koks smagumas ant šios žemės. Linksmai ta žemė gimtaja keliaujam, jaunystė mūsų mes ir gitara. Ir žygsenas vaiskės mes žeriam saujom, visiems, kad būtų nuotaika gera. Žalioj dainų dangoj, prie topolių aukštų, šviesioj dainų lankoj, dainų lankoj, tarp saulės ir žiedų. Bet pasakoj, kiekvienas susitiko, ir pasakoj, gyventi pasiliko. Žalioj lankoj, šviesioj lankoj, dainų. Svajonių sūdai žydi, o meilį tartum ašarą tyra. Smagu, kada draugai kelioniai lydi, bet dar smagiau keliaut su gitara. Žalioj dainų lankoj, prie topojų aukštų, šviesioj dainų lankoj, tarp saulės ir žiedų. It
pasakoj kiekvienas susitiko. Ir pasakoj gyventi pasiliko. Žalioj lankoj, šviesioj lankoj dainų. Žalioj dainų lankoj, prie topolių aukštų. Šviesioj dainų lankoj, dainų lankoj, tarp saulės ir žiedų. Tik pasakoj kiekvienas susitiko, ir pasakoj gyventi pasiliko. Žalioj lankoj, šviesioj lankoj dainų. Taime šiukšlinė Orestas dar atnešto jaus. Šabadabadam, šabadabadam. Tai laimė, reiks plonesniais pjaustyt, nes Valinskas labai kapuoja. Nu klausyk, žinok, vos spėjau. Ta šiukšlinė tokia greita yra. A ne? Nu. Įdėk laikraštį į dugną. Tikraigi, tikraigi, ką jau aš kurios čia dienos. O? Labai gerai. Darni komanda. Gerai, kad išnešiai būtų ta žuvis smirdėjus čia virtuvėj, žinai. Nu, bet kokia tu, mama, šaunuoji. A ne? Kokia tu apetitna tokia, kokia tu šeimininkutė faina. Ačiū tau labai. Jezau, tik metų pragyvenum, aš negaliu patikėti. Taip, bet žiūrėk, yra aš koks šaunus vyras, kaip aš viską šitam baliu čia per blatą gavau, žinai, ir dešrų aukščiausios kokybės, ir servelato, žinai. Taip. Ir... Tonai visokie. Žirnelius laikiau 2 metus, žinok. Įsivaizduoju vien dėl to, kad tiesiog nebuvo progos, kur panaudoti, žinai. Susigadys vis tiek. Malinskinį labai mėgsta su majonezu. Bet iš tikrųjų, kiek jinai kerta tų žirnelių. Taigi, paskui atsiprašant, apsiperdus gyvaikščius. Pasidėl, davai dar kažką tokio. Nu, baig. Baig, Orestai, kas čia bananai. Eik pažiūrėk, ką prinoko bananai. Solveiga iš Vokietijos atsiuntėgi tokį delikatesą. Visi nulūš, pamatė tos bananus. Nu, žinok, man atrodo prinoko. A ne? Taip, visi 7. Super. Davai gal vieną atlaušiu pusryčiams. Palik, palik, nes iš ryto norėsi kažką saldaus pačiulpti vis tiek, žinai. Taip. Gliukozės tokios. Viskas, nešk dabar, padėk prie burokėlių mišrainės ten labiau į centrą. Gerai. Nu, nešk. Nu, darau, kūgi tu varinėjai. Taip. Gerai, viskas, karštus turim. Aha, reik nulupti. Nu ir viskas. Šampė. Venegreto man, Rūta, jeigu... Jūs valgykit, valgykit. Ko nevalgot? Dėkitės. Valgyk, tu virga. Visą perpūdus. Aš gal baltos nešaidės. Jau. Taip, seniai darė, vienim gyvena. Dar duodu atgal. Čia besilkės? Birutė jagurkų. Paduka Birutė jagurkų. Vyniotinis ar ziražaikas. Aš labai atsiprašau visų, kad nutraukiau jūsų valgymo procesą. Bet aš jau norėčiau tarti pirmą žodį ir prisiminti tuos laikus, kai mes su Džilda prieš 10 metų susipažinom. Labai malonu, kad visi atvykot ir Žilvinas va, merginą pristatė, beje, kuo vardu? Irena. Irena. Malonu. Tikrai nematyta mūsų hebroj. Na ir Birutė nepasididžiavo, Virginija ir Aleksandras, na ir kaimynai mūsų, Arūnas su Inga. Geriausi draugai. Žodžiu, kaip dabar atsimenu, Kauno filharmonijoje ateinu aš su pirma žmona. Rosita tokia bjauri buvo labai. Atsimena, maloni moteris. Ir ant scenos matau šitą jauną, žavę, dar nesugadintą, visiškai plokščia krūtinė. Tokia pilka pėlė buvau visiškai. Tokia nelabai išraiškinga mergaitė, kuri stovi ant scenos ir iš papkės su drebančiu balsu skaito. Taip. Muzika Algimanto Raudonikio, žodžiai Petro Gaulės. Taip, prisimeni viską, ką sakiau. Viską prisimenu tikrai. Atrodo, kaip vakar buvę. Fantastika. Ir supranti, ir aš galvoju, man, kaip kūrėjui,
kaip skulptoriui, kaip menininkui. Čia yra gera medžiaga išlipdyti iš jos tokią patrauklę super seks bombą, kuri, reiškia, lietuviškoje estradoje šviestų ir žydėtų. Taip. Nu ir ką, rezultatą jūs matot, tikrai galiu pasigirti. Daug investicijų. Taip. Bravo, bravo, bravo. Visa išpuošta ir išfiferinta. Taip. Nu ką, tai už tai ir pakelkim, kaip sakant, kad netikėtumas mūsų gyvenime kartais mums dovanoja fantastinius susipažinimus. Taip, aš nežinau, jūs nevalgot nieko, ar neskanu? Labai skanu. O dar viską pati ruošė. Net labai sausa, tai sveikata. Sudrėkinam. Sudrėkinam. Valiau tu visą laiką pavarai. Gerk, mama. Nu va. O, kaip gerai. Įsivalyk tas lūpas, amžinai, įsiterliuzinį. Gal palaukit ir aš turiu tostą. Taip. Taip, ir būsim neišgėrę. Orestai, Džilda. Nu, aš, žinot, kaip žemaitis, kalbėsiu žemaitišką tostą. Gerai. Aš jums didelę linku, kai jūs ilgą gyventumėt, anui, kai jūs atitryptumėt visą, jūs man išspjaudaus, išjaudulės, aš išspjaudėjau, kad jūs sušoktumėt savo vakų veselį, anūkų veselį. Nu, dar būtumėt beiški pats dar tuliau žianuoti. A, gerą. Už to išgerkiam vis dabar, draugą. Aha. Va dabar jau galim. Aš pasakėjai. Žilva, žiūrėk, aš nenoriu nieko, žinai, man tokia transliacija dabar atėjo, tokia, žinai, ateities vizija. Tu atsargiai, žinok, tavo sūnus susidės su kažkokia mokinukė. Aš labai pergyvenu, kad tiesiog nebūtų, žinai, su nepilnametim problemų, žinai, kad neužneštėtų nepilnametį. Klausyk, jūs jeigu matysit, sakykit mane, aš kad aš žinočiau. Ne, sveiks. Baik šituos bajerius, gerai, jie geriau albumą atneš, parodysim. Tu teisus, einu albumą, atneš albumą, bet stuviu. Galų gale, gal. Taip. Padarom. Į visi. Nu va, žiūrėkit. Žinokit, tas vestuvės tai ašarą traukė. O šakis, kokia stora buvau, tu nieko nesakėjai. Be papokų, bet storulė visiška. Normaliai. Važia, virga, kūda visą perkarus. Kaip ir dabar, žinai, nieko nepasikeitus. O tu kaip buvai ragana, taip ir liksi. Dėdė Vladas, jisai jau viskas užsilenkė žmogus. Nu, įsivaizduokit, kokia istorija. Buvo vestuvės, suprantat, ir jisai buvo piršlys. Ir mes tiesiog, suprantat, antrą dieną pradėjom ieškoti, kad pakarti, žinai, piršlį. Neradom. Radom kažkur užsilenkusi jau. Koks sutapimas tiesiog. Ai, tiesa, atnešu laidotuvių albumą. Kokio grožio laidotuvės buvo, fantastika. Labai kokybiškos nuotraukos, Sutkus fotografavo. Kas toksai? Antanas Sutkus. Jėzus, Marija, nekenčia žiūrėti laidotuvių nuotraukų. Šano, tai bus iš mandagumo. Tai va, žiūrėk, tu Valio pažinojai, dydė. Taip, dėdė Valdas. Vladas, bet kaip jam grabas tinka. Tikrai, kaip gerai atrodo žmogus įsivyvenime. Geriau negu gyvas. Geriau negu gyvas. Tum lelijom apkaišytas taip gražiai, efektingai guli. O vainikai kokie puikus. Ne, matosi, kad geras žmogus buvo. Žinokit, raudotojos taip klykė, taip raudojo, kaip patrakusios jos ten varė. Nu, iš dušo, žinai. Pakviečiau į taip ir ne. Taip ir ne. Fantastika, tikrai. Čia geras gavosi. Nu, kaip sakyt, po pilnai programai. Gerai. Žmonės ir ruošiasi, negalime žiūrėti. Gal mes jau šampaną šaunam, gerai šampaną gerai. Šaunam. Gerai, aha, šampano tikrai nenuklyskim, žinai. Nepamirškim, ko susitikom. Atsargiai, tėvai, žinok, liustra saugo, kai nebūtų kaip praeitą kartą. Nuo birutės pradėkim. Šį kartą pranešė. Daug nepilk. Nieko. Nes kai išgeriau vieną čerką, durna pasidariau. Žinok, birutė, žinok, aš pamačiau tokį vaizdą. Tu būsi ateity šlagerių karalienė. Ką, kuo? Pamatysi, tu patikėki. Pamatysi, žinok, tavo ateitis tokia, wow. Panos, dar viena naujiena atėjo. Žinot ką, mes galėsim prisigrūsti žandus, mums pripūs lūpas, mes būsim užsikonservavusius kaip 20 metys, amžinai. Čia tau gal nuo tų žirnelių konservuotų. Ką tu kalbi, kaip galima lūpas prisipūsti? Mama, baigiam tas nesąmonės, gerai.
Truputį jai kartais užeina tokie visokie dalykai. Geriau padainuojam, muzika gydo, taip sakant. Ne, ja, tikrai, aš žinau, kad padainuojam, nes muzika gydo, net man atrodo, kad Špirovskis taip sakė. A ne? Bet iš pradžių gal po... Ir, nu, jeigu įpylė, tai... Taip. Tikrai. Už jūs dar kartelį. Už mus. Už mus! Apkris krantai, jais išpuoš galiu tave, juos renku tik tau. Tu paklausyk, kaip neša smėlį, tu pažiūrėk, žolę užžėlė vaiko žaislai, langai praverti, delnai ištiesti ir paukščiai tai. Švelniai laikyk, sakau saujelė, jūra tikėk, ji viską gali, jūros valia, laše gelsvame, krisle skaidrame, sustoja laikas. Oh. Fuh, nu ir karšta. Čiau, čiau. Kaip vakarėlis? Valiau, taip. Aš tau turiu pasakyti vieną labai svarbią informaciją, žinok. Aš matau, kad tu turėsi labai didelę baudą ir viskas bus dėl Žilvino, žinok, čia dėl jo kaltės bus. Tu pamatysi, dar matau vieną tokį vaizdinį. Labai daug centų prisikrovės ir tie centai iš bagažinės kažkaip tai byra, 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 byra. Ai, tu, žinok, sukursi partiją ir tu būsi Seime, įsivaizduok. Vis tiek jį bus. Tu paklausyk. Naša smėlį tu pažiūrėk, žolę užėlė vaiko žaislai, žangai praverti. Tavo vyras bus pirmininkas, o tu jauti? Alio, durnynas čia. Psichiatrinė ligoninė. Žiūrėkit, atvažiuokit, labai, labai prašau, čia labai skubus atvejis. Ir žinokit, ten tokia moteris taip klėdi, bet taip klėdi, jūs neįsivaizduojat. Aš žinokit, bijau, kad mano meilės savo vyro gyvybei pavojų kelia. Atvažiuokit greičiau, labai prašau, užsirašykit adresą, gerai? Aha. Tu paklausyk, tu pažiūrėk. Džilda, Džilda, vaikelė, atrodo, nedaug gėrė, jau visai jau stogelis nuvažiavo. Negalima, negalima. Aš suprantu, tau sunku to patikėti dabar, bet tai bus. Koks Seimas, koks pirmininkas, ką aš veiksiu su tais juokdariais, kokie centai, kokie žvaguliai. Džilda, tau reikia pagalbos. Orestai! Orestai, tavo Džilda, reikia rimtos pagalbos. Jėzus Marija, aš labai atsiprašau, Arūnai, ateik čia. Klausyk, žinok, jeigu taip ir toliau, tai mes darom va šitą dalyką be kalbų. Nu, tu žinai ką, aš to padarysiu. Tu nori, kad per mūsų jubilėjų, ne, aš čia tu tolete užsidarius, triščiau atsiprašant. Nu, tu brūdas, tu neršelis, koksai paskutinis. Dabar tau tikrai reikia padarymų. Ei, stop, stop, stop. Uola! Stop! Čia jums dovana. Aš neatsipriešinu, aš neatsipriešinu. Imkit šitą žalią. Pažiūrėkit, kokie peraugus. O tas tikrai nėra normalu. Ne, nu, aš dieva žinia verksiu, kai tave išveš. Nu, dieva žiūrėk, kas darosi. Galėsite aplankyti. Nieko nesineškit. Nei maisto, nei alaus. Nieko negalima.
Matau, balius baigtas. Ar galiu paimti bananą namo? Ponia Vaigauskinė, ar jūs suvokit, suprantat, kodėl čia papuolėt? Tai aišku, kad nesuprantu, manęs nieks nesupranta. Ir aš labai tikiuosi, kad jūs, daktarytė, suprasit mane. Tai aišku, kad suprasiu. Aš visus suprantu. Nu taip, nes žinokit, čia tokia situacija. Į mane trenkė žaibas ir aš nežinau, kaip dievo pirštas kažkoks, žinai, taip kardiš tik tai ir iškirto mane, žinai, smegenys sudegė, bet aš pradėjau matyti ateitį. Aš net jūsų ateitį matau. Žinokit, kažkodėl matau, jūs šoksit ir prisišoksit dukrą. Ir ne vieną. Tai va. Aš iš tikrųjų nelabai mėgstu šokti, bet... Gal pakalbėkim apie jūs? Nu, aš sakau, į mane trenkė žaibas. Aš viską matau, aš matau ateitį. O sakykit, ką jūs matot? Jūs matot gal žalių žmogeliukus? Nu, klausykit, man atrodo, kad jūs išprotėjot. Aš nematau jokių žalių žmogeliukų. Aš matau ateitį. Jūs žinokit, nebus jokių gazirovkių automatų. Nebebus jokių... Žinokit, vaikai jau 2 metų angliškai kalbės. Bus visur vienodi pinigai. Nebebus va tokių senienų, kaip šitie šaldytuvai. Bus tokie, žinokit, išmanus agregatai, kad pasakys pats šaldytuvas, pasakys, kada nebėr pienų. Pasakys netgi, kada sugedo kiaušiniai, įsivaizduoji, nu, ne tavo vyru, žinai, o tie kiaušiniai, kur šaldytuvė. Viską praneš. Aš labai viską aiškiai matau. Nebereikės grandyti, žinai, rankytėm tų ledo prišalusių gabaliukų. Aš taip viską matau. Metų šaldymo technika. Samsung. Ką? Buvau žėję vėl, bet jau praėjo. Nu jo, labai sudėtingas jūsų atvejis. Paranoidinė šizofrenija. Reikės pasiruošti viskam. Dėl to, kad kuo daugiau tu būsi pasiruošęs, kuo tu daugiau prisipirksi to tualetinio popieriaus, tavo statusas bus didesnis. Jezu, nu, daktarė, nu, labai prašau, nu, išleiskit mane pas Orestuką. Jisai žmogus, žinokit, nepatems. Jisai gali tiek verkti. Jisai nuo ašarų gali užspringti, žinokit. Jisai vargšiuks ten kratysis. Visas apsitrėdės, sėdės vienas pats. Nu, supraskit, nu, išleiskit jūs mane. Tai, žinokit, išleisim. Viskas bus gerai. Mes jums duosim šoko terapijos, duosim vaistukų. Nusiraminsit, baigsis kliedesiukai ir galėsit savo laimingą važiuoti namo. Kokio šokio terapija? Aš jau po tokio šokio terapijos esu, žinok. Čia tu šoksi su... Meškausku tu šoksi. Nu, tu matai, visiškai nesveika. Nu, žodžiu, nu ką aš galiu pasakyti. Šitą būtinai reikės susukti šlapią paklodę. Klonezepamo 3 kartus per dieną. Ir... Nu jo, reikės insulininės komos, tikrai reikės. Pasveiks. Turbūt. Ką reiškia turbūt? Aš sveika! Aš jau sveika esu! Labas vakaras. Aš atsiprašau, vyrai, gal žinot, kur išėjimas? Nekalbėsit. Jėzus, tokie jauni gražus vyrai. Už ką jūs taip mažučiai? Kas jums negerai? Man gerai!
Labas vakaras. Minutėlė. Daktare, paleiskit šitą žmogų, žinokit, su juo absoliučiai viskas yra gerai. Jisai tiesiog mato viziją, kaip po 25 metų mes turėsim ir telefonus išmaniuosius, ir kompiuterius, kur galėsim va taip apbraukyti, ir taip, va, jisai dabar bando priartinti medžio kamieną. Ir suprantat, ne tos galimybės dabar, bet ateity viskas, tai bus. Vaikai turės tokius telefonus ant rankų prijungtus, kur tėvai nustatys vietą, kur jie randas. Ir Lietuvoj bus sukurti tokie išmanus aparatai. Metų Lietuvos technikos pasiekimas. Bakteo Towerland. O žinok, o jeigu brauksi per ekraną plokščių delnų, va taip va, tada vaizdo kopija išsisaugos tavo galerijoj. Sunku patikėti, ar suprantu, kad sunku. Sakyčiau, žinau, kad man dabar simpatija pasikė labai kažkaip dėlės sužydėjo. Tai didžiulį progresą. Bet progresas jame, čia aš čia labiau lengvės jau būtų. Bus daug garso. Ir šviesų. Sustojam. Stoviu. Pareigūne, stoviu. Neviršijam greičio, stovim. Prašom sustot. Čia žinot, ką reiškia sustot. Aš suprantu, šitaip reiškia stovi. Stot. Stovi. Žiūrėkit, aš viską padarysiu, ką jūs man pasakysit. Bet jūs išklausykit manęs gerai. Aš jums turiu labai svarbios informacijos, kas jūsų laukia po 25 metų. Atsisėskim, jaukiai įsikurkim. Ar nebusit panė išgerus? Ne, čia... Papūskit. Čia gert neduoda, čia mes visi ant tablečių sėdim. Čia viskas vyksta kitaip negu gyvenime. Dabar žiūrėkit. Mielas mano... Stop, neviršim greičiu. Aš labai lėtai dabar viską pasakysiu. Jūs iš tikrųjų nesat pareigūnas. Žinokit, mane tikrai slegia šitą uniformą. Jūs esat kaip koks fantomas. Jie jūs sustabdo, o jūs išnykstat. Tiksliau neišnykstat, o atsisveikinat. Atsisveikinat, o paskui vėliau vėl sugrįžtat. Bet su minė. Bet čia yra mano kiemas. Bet aš tau vis tiek noriu atimti teisės. Vaikeli, ateity bus taip, kad ne tu atiminėsi teisės, o tau atiminės teisės, supranti? Dėl to tau reik nusirengti tą uniformą, sudeginti ar kažką su ją padaryti, supranti? Aš pasakysiu, kad dabar viskas ateis, tave nurengs, išrašys iš čia. Aš nežinau, tave reik perkelti į kokį narkologinį ar kažkur. Nuriškiai tu ne tam dispanserį guli, supranti? Nes tu turi žiūrėti pro atvirus langus, supranti? Viskas. Tu palauk, mane čia labai nervuoja viena seselė. Žinau, nes jinai kalė nieko verta, supranti. Viskas, aš bėgu, pasakysiu, kad tave perrengtų. Orestai, ar ne fainas oras šiandien, ką? Taip gražu, taip romantiška aplinkui viskas. Žinai, oras gal ir fainas, bet aš vis tiek apie ją galvoju. Aš galvoju, kaip tai mano džildai toj ligoniniai supranti, kaip ją iš principų. Aš net tų vizijų jos pasiilgstu. Prašom. Žinai ką, Orestai, aš irgi matau viziją pastoviai. Aš matau tokią viziją, kad tu su ja išsiskiri ir kad tu esi su manim. Ir mes gimdom vaikus. Stop, palauk. Žinok, vaikų aš nenoriu. Žinok, vaikai tai tikrai garsiai rėkia, kol maži daug valgo, paskui atsikalbinėja, galiausiai iš vis ant trijų raidžių pasiunčia, išsikraustų ir tiek žinių ir pamiršta. O, Restuk, tu pats dabar kalbi kaip mažas vaikas. Kam tau ta džilda?
Taigi tu mane turi, pasižiūrėk, mes busim labai laimingi. Nu, yra visai išprotėjus ten, o aš tai tikrai neišprotėsiu. Aš tai išprotėsiu nebent iš meilės tau. Žiūrėk, Virgutė, tu neteisingai formuluoji iš principo klausimą. Supranti, tu sakai, kam tau ta džilda? Nu, tai tu suprask, aš vieną kartą gyvenime tik prisiekiau, taip sakant, tuos dalykus. Ir skurde, ir varge, ir džiaugsme, ir iki mirties. O tu sakai, kam? Tai viskas bus gerai, tu nuo jos pailsėsi, jinai nuo tavęs pailsės, o gal ir su visam. Taigi tobula. Nu, kas čia tobulo? Nu, ne, aš nežinau, žinok, net kokiais žodžiais tau pasakyti. Ta prasme, tai ašgi kaip tas nabagas Juozas Liesis iš be Bavarijos, supranti? Kaip puodelis tas, kur aselė nuskelta, toks nepilnavertiškas, kur jau svečiui nepaduosi. Aš pat tokią savijautą turiu. Orestai, aš galiu būti tavo aselė. Oi, nu... Aš galiu būti tavo. Nu, stop, Virgutė, nu, nepatinki tu man, atvirai sakau, nu tikrai, nu, papų nėra ir lūpos siaurus ir šikna plūkščia, dovanuk. Nu, tu gyvulį, aš dėl tavęs visą šitą laiką būtinausi, tam, kad tam... Siaubas. Orest? Dieve, už ką tu šitaip mane... Orestai! Viešpatie, ašgi matau, irgi matau, džilda buvo teisi. Ašgi matau irgi tuos dronus visus ir segvėjus ir robotus, kur kambarius valo. Aš 5G matau. Padėkit! Sanitarai, prašau, ateikit greitai, gelbėkit šitą beprotį! Uždarykit jį! Uždarykit jį tą psichiatrinį ir išveskit! Jis buvo teisi, jinai buvo teisi! Dar vienas beprotis, iškirkite! Palaukit, aš nesu nenormalus! Aš nesu nenormalus, palaukit! Aš esu normalus, palaukit! Aš supratau, viską supratau! Aš 5G matau! Aš matau mobilų į ryšį! Aš matau, aš viską matau! Ašgi supratau! Vakar ankstų rytą kilo gaisras piliečio Antano šachtoje. Atskubėję ugniagesiai šachtą užpylė. Tikrai nenorėtume vaikytis pigių sensacijų, paviešindami, jog mūsų moteris perka užsieniečių meilę. Aš nebankrutuoju. Tikrai ne. Baigusios mokyklą mokinukės pakeitė pavadinimą į studentes, tačiau netrukus merginos išsiskirstė. Oi, tai ką, rudenį paguldė, rudenį išleido. Taip, 25 metai praėjo. O Jėzus, kas čia? Klausyk, kad čia ne Valinskų Šarūnas nuleikė. Tiksliai, aš tau sakiau, tėvai. Filmuojas. Tai dabar galvoju, kad 25 metai tartų minkštų sienų veltui. Dieve, aš nežinau, kaip išpirkt šitą kaltę, žinai. Dovanom, žinok. Kokia Tesla, pavyzdžiui, visai neblogai būtų. Tesla. O Jėzus! Ant tų žodžių. Kaip tyliai jinai važiuoja, žiūrėk. Tikrai neblogas automobilis, bet gal ką paprasčiau, nes žinai, už tuos kaukių siuvimus tai ne kažką ten mokėjo ligoniniai. Nu, tik tais čia. Nebandyk išsisukti, aš tau teleloto bilietėlių skaičius, tai pasakiau. Pinigų taigi turi. Rimtai? Nu, taip. O, žiūrėk, dronas. Aha. Metalinis paukštukas. Tai va, kaip jie atrodo. Labas. O, Dieve, o
Dieve, žinokit, rojus čia pas jumis. Prašau, supakuokit man šitą. Ir šitą irgi supakuokit. Pasimatavau. Ai, ir dar va šitą. Pagaukit jį. Aš noriu namo parsinešti. Ačiū. Gildute, aš turiu tau dar vieną siurprizą, tik prašau pasakyti, kas tai yra. Telefonas Samsung. Ai, tu iš kur tu žinai, kaip tu supratai? Taigi iš kur, taigi žaibo dovana, taigi nedingo. Žinai, jisai bus šių metų tautos prekės ženklas, pamatysi. A ne? Metų tautos prekės ženklas. Kol šį genelę žmūną turiu, o tu negali man telenoto bilietų numeriukų iš kart į priekį parašyti, aš iš kart į kasą bėgu. Tiksliai. If someone asks my favorite color, I'd say it's blue. Like the sea, I sail so long to see you. If suddenly the world would lose the color blue, the color blue would feel the same for me as when I lost you. Hi, you are my baby blue, baby. My baby blue, baby blue. I can't feel a thing without you. If someone asks to meet my heartbreak, I'd say it's you. Left it in a cold to turn blue, you. If someone asks to meet my heartbreak, I'd say it's you. It's you, it's you. It's suddenly the world knows the color. The color blue would feel the same for me as when I lost you. I, you were my baby. Brangute, kur tu čia nuklydai visą tokį apsiseilėjus? Ką tu ten pamatei? Orestukai, aš supratau vieną tokį esminį dalyką, žinai, kad aš tavęs gyvenime niekada nepaliksiu. Kaip jautru. Muzika gydo, net man atrodo, kad Špirovskis taip sakė. A ne? Mm. Man atrodo, kad aš negerai padariau tam. 12.96 dublis. Matau, balius baigtas. Galiu paimti bananą. Ar pakartos reikia? Pastardom. Ar galiu paimti bananą namo? Na 10.0 dublis 3. Sorry, Aistė, per greit pajudėjom. Nežinau, aš nepradėjau vairuotų. Ką jūs ten daro, tai nežinau. Ok, gerai, pasiruošė minėtas. Taip, vairuojam čia, prašom, sustokit. Gerai, pareigūnė, taip. Gerai, dar kartą. Žinai ką, jeigu žina juokas, nusisuk kaip beprotis, pasijuok, atsisuk ir toliau vėl rimtai. Davai, va. Supratau, gerai. Jūs susisukit, nežiūrėkite, bet negaliu. Gerai. Jūs turbom frazį, kaip galite. Čia neduoda, žinok, čia neduoda, čia tik tai tabletės varomės, čia visi. Pamatysi.
Gerai, turime, ne? Kokia? Žinot, mane labai slegia šitų. Ką aš turiu padaryti? Kaip ten gildai, toj ligoniniai, kaip ten minai, kaip taip iš principo supranti? Tas oras, ką prasprašau?